labai malonu pradėti konferenciją, aš dažniau būdavo pradės jau užbaigti, kai kuomet žvelgiam mūsų praeitį naujausios tyrinėjimus chronologiniu principu. Tai šiandien pristatysiu Jums, ką mes žinome apie Akmenės kraštą, tai aš Akmenės kraštą apibrėžiu dabartinėmis ribomis, nors aišku, vietiniams labai skaudu yra po paskutinės administracinės reformos 99-2000-aisiais, kai metė maršalas Reikšnių kraštą, gabalas buvo atrieštas ir padovanotas mažėgiams, bet, na, praeitis yra praeitis, dabar jau galime žvelgti tolyn. Tai, Akmenės kraštą iš esmės radiniai, tyrinėjimai, duomenys jų nebuvo iki šiol labai daug. Žinoma apie Akmenės krašto paminklus yra Kauno ir valstybės archeologijos komisijos bylose, yra ir Fiodoro Pokrovskio Kauno gubernijos archeologijos atlase. Tačiau patys pirmieji tokie radinukai, žinomi, sakykime, nuo 9 amžiaus pabaigos, tai tiesą sakant, kad nebuvo lokalizuotos tos vietos. Tai čia, kurias matote nuotrauką iš Raulio Šnorės tarpukario padarytos nuotraukos, tai 1902 metais Kuršo provincijos muziejuje, jos sąrašuose, bendrinėse knygose buvo minimi 3 radiniai iš Dorf Sudinčių, tai yra Sudinčių kaimo. Na, bet ta buvo nelokalizuota, čia yra Ernestas Vasiliauskas prieš dešimtmetį yra tyrinėjęs. Na ir 3 radinukai yra dalgis, pasaginės segės, viena yra daugiakampiais gilais, tai yra kita su plotais grybo formos virukais, tai yra nuo tautų kraustymos iki beveik valstybės laikų. Ir tai čia 1902 metai ir tikėtina, kad juos 1883 metais kolekcininkų ir senienų rinkėjų Edmundui Karlui Juliui Kriugeriui, tiesiog lankantis Lietuvoje, čia rengiant tokią kaip ir ekspediciją, jam padovanojo vietos moksleivis. Na ir paskui jau per karą sujungtą tarp pasaulinio karo ir kuomet 63 metais 20 amžiaus buvo nemažai Latvijos saugomų radinių perimta į Lietuvą, tie radiniai susimaišė ir šiandien šis dalis yra saugomas Lietuvos nacionaliniam muziejui, tiesą sakant, pateko kaip iš Pakruojo dvaro rinkinio, taip pat matote, kaip viskas susimaišė. Viena segė yra saugoma Jelgavos Gedertorelijos istorijos ir dailės muziejuje, o antra segės likimas nežinomas. Tai čia patys ankstyviausi duomenys. 1942 metais Latvijos paminklų valdyba surengė etnografinę ekspediciją iš Šiaurės Lietuvą. Žinoma, tos ekspedicijos tikslas buvo surinkti kuo daugiau duomenų apie čia gyvenančius latvius. Ir ekspedicijos archeologinį dalį vadovavęs Peteris Stepinš, tai jis aplankė Lokavos pilį, kad jį aprašė, kartografavo, nubraižė topografinį planą ir netgi mes matome, kad jis buvo čia radęs pilėkalnį ir pabėdęs gyventą keramikų šukių. Tai čia yra patys pirmieji duomenys ir, kaip matome, jie labiau netgi susiję su tokiu interesu dėmesiu iš Latvijos. Patys pirmieji kasinėjimai surinkti tik tai 1955 metais. Tik per visą darbų, kurį čia nebuvo jokių kasinėjimų rengta. Ir Papilės kapinynas, čia vienas žemiausių šio krašto archeologijos paminklų radiniai pasklydė po įvairiausius muziejus, tai rytoj lankysime ekskursijos metu ir Papilės gimnazijos muziejų, ir Telšiuose, ir Vilniuje, ir Kaune, ir Šiauliuose, be galo plačiai pasklydė tie radiniai. Tai jis buvo ardomas nuo 19 amžiaus antros pusės ir 1954 metais vietos moksleiviai kasinėjo kapinyną, iškasė 3 kapus ir vienas jau kaip bendraklasis, neapsikentęs pranešė istorijos institutui, na, kuris jau įpareigojo tuometinio Šiaulių aušros, kuris buvo etnografinis muziejus direktoriui Juliui Naudužą atlikti kasinėjimus. Na, čia, kaip matome, jis ištyrė 16 kapų, tai yra pirmasis. Pirmieji tokie sistemingi kasinėjimai, tyrinėjimai Akmenės krašte. Kapai datuojami nuo 7-14 amžiaus. Na, kadangi kapinynas yra stipriai ardomas ir teritorijoje, šitas tai užtatyti Papilės miestelio gyvenamieji namai, čia tik tai nuotrauka yra nedidelė dalelė, kad yra neužstatyta, kuomet žmonės ir daržuose randa ir visi gedinėjami vandens kanalizacijas ir kurias kitas komunikacijas, nuolatos randa radinių. Ir dėl šios priežasties čia buvo ta kelias kasinėjimo, tai ir 13, 16, reikėtų pabrėžti 16 metų kasinėjimas, Lusinas Lankyvičiūtė ištyrė 11 kapų, nemažai iš jų turtingomis įkapėmis, ir mes matome, kad
Na, tas kapinynas yra naudotas jau nuo 7-8 amžiaus, bet čia viena iš to ankstyviausių kapų yra iliustracija. Piliakalnių čia taip pat Akmenės krašte yra labai nedaug, galbūt garsiausi iki šiol buvo Papilės piliakalniai ir du piliakalniai. Bet viena duomenų iš vis nėra, o didžiausias yra nardomas čia įrengtos Papilės miestelio kapinės. Ir čia tik kasinėjimai 20 amžiaus pabaigoje, net keletą kartų Algirdo Varno, tuomet plečiant kapines. Na ir pačiame piliakalnio aikštelėje vienas žymiausias kapas yra Simono Daukanto. Na, čia kaip ir kryžių kalnas, kaip šis piliakalnis, na, jis tokia dvigubą prasmę yra gavęs. Na, paskutiniai kasinėjimai 19 metais, tiesą sakant, mačiau dabar ir išduotas leidimas prieš kelias savaites. Taip pat kasinėjimams teritorijoje, nežinau, gyventas piliakalnio, bet nežinau iki šiol rezultato. Tai čia taip pat ankstyviausi radiniai, na, tabletas keramikos šukės leidžia manyti, kad, na, irgi nuo 7-8 galbūt vėlesnių amžių jis buvo piliakalnis naudojamas ir 2019 metais į Karolį Duterį atliekant piliakalnio šiaurinio pylimo pjūvį, nors jis radinė rado, tačiau labai svarbios ir reikšmingos yra medinės sudegusios konstrukcijos, gynybinės tvoros. Gynybinės sienos ir jos datuotos 7 amžiaus antra pusė 8 amžiai. Na tai ši data visiškai puikiai labai koreliuoja su kapinyno ankstyviausiais kapais ir galima manyti, kad na, nuo 7-8 amžiaus šis piliakalnis kaip ir kapinynas buvo naudojamas, nes buvo naudojamas tos pačios bendruomenės. Kitas piliakalnis Lokavos, kaip Kerėžių piliakalnis, tai vadinamas Lokavos kalno. Na, jis tenėtas 17 metais, kuomet buvo piliakalnis pritaikomas lankymui, tiesą sakant, na čia vieno iš esančio mūšio stalio archeologų dėka ir buvo atlikti tyrimai, nes na, pradėta visą tą pritaikymas nukasta be jokių archeologinių tyrimų, na, tuomet buvo sustabdyti šie darbai ir jau atlikti kasinėjimai. Tai, na ir tų radinių nėra daug, tačiau mes matome, kad kultūrinis sluoksnis yra 30-50 cm storio, radiniai yra iš vidurinė, mažiau iš vidurinė, daugiausiai iš vėlyvo geležies amžiaus. Na, 20 metais jau labiau netvirma, jau tiesiog priežiūra, kuomet buvo statymas tipinis pagaldo ženklas. Sėdėlė tas senka, kad iš jau buvo kasinėjimą, tai yra 75 metais Adelės Klodinskinės Mažeikių muziejaus. Na, čia labai svarbu paminėti, kad be 16-17 kapų, kurių čia surasta 15, Klaudinskai nerado ir šiek tiek senojo romėniško laikotarpio, tų krausimus laikotarpio radinių, tai galima manyti, kad čia buvo ir ankstesnių kapų. Na, tiesiog užbėgamas į priekį, noriu pasakyti, kad čia apskritai Akmenės prieš tai iki šiol, nors Akmenės kraštas, kaip jis skambėtų, nuo Akmens amžiaus stovyklaviečių gyvenčių visai nežinoma. Tik tai 11 akmeninių pirmelių yra rasta, bronzos amžiaus yra gal 6 radinvietės ir romėniško laikotarpio taip vos keletas radinių iš tarnė vieno tokio tikro paminklo. Tad va, šie radiniai čia rasti yra labai reikšmingi ir na, galima manyti, kad čia galėjo būti ar sunaikintų pilkų šio senkapio teritorijoje. Dar vienas senkapis taip pat, tiesa, tas pirmasis, kurį rodžiu, tai yra dėl patrenktos agluonos, dėl tvenkinio įrengto buvo kasinėjimas. Šapnagių senkapis, na, jis irgi dėl ūkinių reikalų, kuomet na, jis buvo ardomas ir žvyras kasamas ir pilamas gamyklos, cemento gamyklos reikmėms. Na, čia taip pat surasta 503 kapai. Na ir paskutiniai kasinėjimai, tai yra ir viešosios įstaigos, Akmenės istorijos muziejus ir Rūno Strausko dėka, tai yra, na, buvo siekiama atskleisti tą pamirštą bagerių, bagerių tribūnas, netgi tarpukarių, labai turtingas valšius, na, atskiras valšius centras, dabar yra visiškai sunykęs kaimas, rytoj, tai būtų nusitengsime tą vietą aplankyti, na, per antrą pasaulyje karo sunaikintas visiškai kaimas, tačiau jis turėjęs netgi miesto statusą, na, ir buvo siekiama surasti tuos kultūrinius sluoksnius, tuos ankstyviausius radinius, kad 16-17 amžiaus kultūrinis sluoksnis labai perkitas savimu, dabar čia dar plačiai dirbami laukai, buvo surasta 20-22 metais, ir žydų sinagogos vieta buvo kasinėjama, kuri taip pat yra nugriauta po karo 17-19 metais. Tačiau rasta ir sinagogos pamatų ir žydų mokyklos ir beigimi trašo pastatų pamatų. Naujas etapas kasinėjimuose prasidėjo 17 metais, jis trūkai iki šiol, kuomet Lietuvos nacionalinis muziejus kartu su jau minėta šią įstaigą Akmenės istorijos muziejumi pradėjo plačius ir kryptingus tyrinėjimus.
Tai iki šiol yra kasinėta, žvalgyta arba užfiksuotos 22 vietos, surasti 7 nauji archeologijos paminklai, dėja visi laikino paminklo gyvenviečių, 13 pavienių radimečių užfiksuota geležies amžius, iš šių paminklų vadovais surastų 5 jau yra gavę teisės apsaugos statusą ir daug, kiek žinau, jau yra beveik paruošta dokumentacija, kaip matyti, kitų metų pradžioje bus svarstoma. Tad per keletą metų mes pamatėme, kaip tas vaizdas apie Akmenės kraštą keičiasi iš tokios, kaip vykras, kaip gyvenamasis, pakeičiasi visiškai. Tai daugiausia dėmesio mes kreipėme šiaurinį Akmenės rajono dalį, žinoma, čia buvo bandymas bėgti paskui tuos natalų iškotojus, kurie tiesiog vykdavo, kasinėdavo tas vietas, buvo tikslas užfiksuoti, pažiūrėkime galiausiai visą tai pavirto ir mokslinį tyrimą. Tiesinėtos kelios kitos prie Vadakskies upės, tai yra Lietuvos ir Latvijos Respublikos teritorija, tai yra Vadoli taškai, Mėlyni taškai yra žvalgytos vietos, užfiksuotos, taip pat daugiausiai šiaurinė rajono dalyje, ties Latvijos siena ir pietuose prie Ventos upės, na ir atskiros radimvietės užfiksuotos į keletos radimvietės geležies amžiaus, jie yra taip pat po visą rajoną pasklidusios, daugiausiai šiaurėje ir pietuose. Iš tokių atskirų minėtų, tai žinot, mes kreipėme dėmesį čia Regidijaus Jeramino Akmenės krašto kraštotyrininko duomenims, jo pastabomis yra be galo daug naujų šventmečių suradęs, iš esmės naujas etapas, ne tik Akmenės krašte, bet ir visoje Žemaitijoje. Aš, pavyzdžiui, iš Čiurnių senieji kapeliai, jos pasakojimai apie degančias švieseles, besivaidenančius kūdikius, palaikytus kūdikius. Jos verkiančius Gaivaičių akmenis, tai dar vadinamas vienas didysis akmuo Dapšių akmenių, tai yra apie kunigus skaitančius pamokslus, tiek mes ir panašiai. Na, iš keletos tų radimvečių, tai žinoma, yra reikšminga suginčiuose užfiksuota, čia jau ne mūsų, nes tiesiog pavyko gauti ir kitos paveldo departamentą ir saugomo gretos nacionalinio muziejo. Tai yra Mavinio kirvio dalis, tai yra 4.6. bronzos amžiaus periodai, 1600-500 metai prieš mūsų erą. Kadangi minėjau romėniško laikotarpio, čia yra labai mažai radinių, tai čia labai reikšminga ir radimvietė yra Mančeliuose, kinė apyrankė antro amžiaus rasta. Nedviliškė, žinoma, tų radinių iki valstybinio laikotarpio, vikingų laikotarpio yra čia daugiau rasta, tačiau aš norėčiau pabrėžti būtent čia Gedviliškėse, tai yra šią vietą greičiausiai galima sėti dar su Fiodoru Pokrovskio, dėl netamblis pabaigoje minimų kapinynų prie Papilės, prie geležinkelio. Žinoma, tai reikalavo būtinimėjimų ir vegelės 12-13 amžiaus radinių, radimečių yra nemažai, tai rodo, kaip plačiai buvo gyventi, 3 kapiniai vegelėse. Kaip tas regionas buvo visiškai nepažintas. Kripliuose naujas kapinynas aptiktas 8-11 amžiaus, čia irgi sąsajos nuo mitologinių duomenų prieš šventvietės buvusios, yra kriklių rūdinės ir čia pradėtos paieškos, ieškant tiesiog bandom suprasti, kas tas yra pagal padavimus paskendusios bažnyčios, tai šiuo atveju paskendusi bažnyčios, tai yra nežinomas iš šiol žiemgalių kapinynas. Keletą senkapų užfiksuota arkivyliuose, dėklaičiuose, kaip matote, kadangi čia yra labai derlinga žemė, ištisai yra dirbami laukai ir jame kalnai mėtosi paviršius, tai 16-17 amžiaus senkapų yra nemažai. Dar vienas išskirtinis atvejis yra Kesių senkapis, čia iš valstybės archeologijos komisijos duomenų, tiesiog mano vartantas galas pastebėjo labai puikų brėžinį, dar tarpukario 35 metais sudaryta, Arūnas Strazdas 1999 metais iš kultūros paveldo centro jo ieškojo, bet nesėkmingai nepavyko mums šį santykį lokalizuoti 2018 metais. Na, taip pat su dešuo įskaitų Akmenės istorijos muziejui nemažai dėmesio skirta pažinti ir tiem seniesiems miesteliams ir kaimadėtams, tai pavyzdžiui, Klykolių seno miesto vieta pasirinktose vietose, tai kur buvo gauti žemės sklypų savininkų leidimai buvo atlikti žvalgymai. Na, šis tikslas buvo tiesiog, ką gali tie pavieniai trumpi, nedideli žvalgymai pasakyti apie seniausią praeitį. Tai Klykoliuose nepavyko surasti 6 amžiaus radinių pasklinimo rašytiniuose šaltiniuose, čia matome radiniai nuo 7 amžiaus antros pusės, žinoma, galbūt ne tie tikslingi laukai. Tačiau vegeriuose archeologiniai duomenys patvirtina istorinius duomenys, o Šokmaliuose netgi visų amžiumi pasendina miestelį, tai vadinasi, tai matyti labiau. Tai vat archeologiniai duomenys net ir tie maži žvalgymai, nedidelėse vienties gali praskleisti ir labai stipriai papildyti tuos istorinius duomenys. Na ir daugiausiai dėmesio paskutiniu metu
tokia sumokslinti yra, kaip yra vadakstės miežuko mikroregionų, tai yra vadakstis yra dešinysis gamtos simtakas, ištekantis ties Alucė Latvijos teritorijai, ištekantis ties Mažiai kurioje nemaža teritorijos dalis skiria dabartinės Lietuvos ir Latvijos valstybių ribas. Ir miežukas yra vienas iš tokių rimtesnių, dabar jau kanalizuotas upelis, jo skirių intakų. Tai va čia teritorija, kuri užima apie 11 km ilgio, vakarų rytų kryptimi ir 7 km ploti šiaurės į pietus. Na, čia jau mes surasti, žinome, 7 laimo paminklai, vienas piliakalnis papėdės gyvenvietė ir užfiksuota 13 geležies amžiaus radinių. Žinau, jų išsidėstymas, na, labai tuos mokslinius duomenis leidžia praplėsti ir, na, kaip tik apie publikaciją šiuo metu ir beveik jau pabaigiau. Iš tų kelių kasinėjimų, žinoma, na, bendrame kontekste žiemgalių, ne visi, žinoma, jie ir praplečia kažko daug naujo, tačiau, na, apie šį kraštą, tai tikrai. Suginčiuose atlikti kasinėjimai, tiesiog to žodžio prasme, radiniai mėtėsi žemės paviršyje, na, reikėjo kažką daryti, užfiksuoti, na, ir buvo čia pati pirmoji akmenės kraštą, na, naujoji ekspedicija, 2017 metais, tik apie 5-8 amžiaus radinių, čia keletas kapų, na, pirmasis, antrasis kapas, na, 6 amžiaus kapai. Antrajame kape rasta, na, apskritai šiame krašte buvo pirmasis toks radinys, na, puoštas tauriaisiais metalais, tai yra lankinė žieduotojų segė su sidabrinėmis tokiamis cilindriukės ir kultais, na, tai yra 6 amžiaus radiniai, na, ir tai leidžia išplėsti žinias apie vadakstės pakrantės ir jos reikšmę šiam regionui, apie ką aš daugiau pranešimo pabaigoje kalbėsiu. Antras kapinynas yra dar žinomas nuo 9 amžiaus pabaigos, dar minimas Fiodoro Pokrovskio valstybės archeologijos komisijos byloje aprašytas apie randamus radinius, tačiau jo teritorija buvo problematiška, labiau galbūt prisitaikyta prie dabartinių jau nebenaudojamų kapelių ir radikėlė apie padinę. 2018 metais pavyko lokalizuoti už 200-400 metrų maždaug atstumo antrąjį kapinyną. Ir 22 metais jau siekta patikrinti, ar tai yra vienas ir tas pats laimio paminklas, ar du atskiria tai teritorijų tarp abiejų šių kapinynų, kas anksčiau žinomo, ir naujai surasta buvo išrinktas kelias perkasas, tai 8-9 amžiaus kapų rasta. Na, čia ir mes C14 datos tą paliudėje. Tačiau iš šios vietos, tai jau archeologinių tyrimų gavo ir Kultūros paveldo departamento Šiaulių teritorijos skyrius nemažai radinių iš vietos metalo ieškotojų. Čia dėmesį atkreipė, na, kaip teigiama, kad gal tas nurodytas koordinatas yra 12-13 amžiaus komplektas. Čia viršutinė antkaklė plačių skardinių lankelių apskritai nebūdinga žiemgaliams, tai latgaliams ir sienėms būdingesnis papuošalas. Na, tai rodo tos tos ryšius su virgulomis vietinis. 14 amžiaus pabaigos, 15 amžiaus rondelio tipų durklas, apskritai yra retas radinys mūsų kraštuose, Lietuva beveik nežinoma, Latvija žinoma iki 5, na čia teigiama, kad buvo dar vienas komplektas. Tai apskritai rodo apie tai, ką kalbėjo dar ir amžinatilsis Romas Sirotskis ir Ernestas Vasiliauskas savo publikacijose, kad tai, kas ištuštėjo 14-15 amžiuje šiame krašte žiemgaloje, lietuviškoje žiemgalos dalyje, mes matome, kad 14-15 amžiaus radinių tiek čia be geriausia, tiek kitose vietose pavienių surasta, o tai rodo, kad šis kraštas nebuvo visiškai iki galo ištuštėjęs, kad čia buvo tam tikros bendruomės ir dėl to nuo 16 amžiaus tie naujieji laimo paminklai, nu, tie žmonės, kurie pradėjo apgyvenimo kraštą, buvo, na, jie naudojo tos pačius laimo paminklus, kurie ir geležies amžiuje. Paskutinis mano pristatomas paminklas, tai yra Vegerio trečiasis kapinynas, aišku, tas reikia suprasti, kad čia nemažai vietovardžių yra išnaikinta, dėja, yra tai 3 km atstumu nuo pirmo ir antro kapinyno, tačiau dabartinė, tai yra tas pats kaimas. Na, čia prie pat Latvijos sienos, nuo 40 metrų nuo Latvijos sienos, tie tik kasinėjimai, tai čia surastas vietos metalo ieškotojų kapinynas. Čia tyrinėjant surasti 20-aisiais metais 8 kapai, šių pirmasis tituojamas vaikų kraustymosi laikotarpiu, na, radinių nerasta, tačiau pagal bendrąjį kontekstą 5-7 amžius, tai čia ir peilis, geriamasis gyla, įmovinės įtigelis, lipitas keramikos šukės, na, šį kapą reikia laikyti kematofu, tai yra nebuvo retas atvejis vaikų kraustymosi laikotarpiu visiškai. Likęs 7 kapai yra 16-17 amžiaus, bet, na, aš tiesiais daugiau neapsistosiu. Na ir radinių išsidėstymas rodo, kad pats kapinynas, ankstyviausiai 5-7 amžiaus kapai buvę kalvelės viršuje ir širinėje papėdėje, na vėliau 16-17 amžiaus, kuomet čia sugrįžta
vėl laidotojai pačią vietą ir nemažai yra sodinti ankstesni kapai. Tačiau šitą yra svarbiausi trys radiniai, kurie apskritai ne tik pakeičia Akmenės kraštą, bet ir mūsų bendro regiono suvokimą. Tai yra surasti trys tautų kraustymus prekybos ir mainų ir kontaktų, tarp bendrų tokių regioninių kontaktų, jos įsiminčius radiniai. Tai yra pirmasis lankinė gyvūnė segė masyviais tokiais vuoniais galais. Na čia yra Audronės Grijienės Klaipėdos universiteto projektų rėmuose buvo išlikti metalų sudėties tyrimai, tai yra XRF, tai yra rentgeno fluorescencijos tyrimai, na kaip matote, čia keli taškai iki 5 taškų, vienas iš čia pavaizduotas metalų sudėties lentelė, tai yra nemažas alavo procentas, auksas jau užfiksuotas, jau Lietuvos nacionalinio muziejaus restauratorių jau mikrocheminės analizės būtų, tai ir matome, kad ši segė buvo spalavuota ir paauksuota. Na, iki šiol Lietuvoje žinoma, kad jų segė šio tipo yra 9 amžiaus pabaiga, 6 amžiaus pradžia. Vidgiriuose, Plintagėlė, tai yra be galo garsiuose mūsų krašto paminkluose, čia jų Pagėgių, Kėdainių, taip pat Lazdininkuose, Kalnalaukyje, Kretingos rajone, kur šitą knygą rasta šių segių gabalėlių, fragmentų. Antroji segė yra apskritai unikaliai pirmoji Lietuvoje lankinė segė stačiakampė kojelė, taip pat 5 amžiaus pabaiga, 6 amžiaus pradžia. Atlikus metalo sudėties tyrimus, rengiant fluorescencijas, mes matome, kad yra be galo paviršius kupinas turtingas sidabro ir aukso galą, tai ši segė buvo sidabruota ir auksuota. Ši segė greičiausiai pateko į Akmenės kraštą Vadakstijas, kuri yra Ventos intakas, tai yra tiesiog susisiekimas su Baltijos jūra, greičiausiai iš Mozūrų krašto, iš vadinamas Olštino grupės. Ir šias segės apsidai buvo būdingos Dunojaus vidurupiui, tai yra Alemanų, Frankų, Lagobardų teritorijoms, Pietų Skandinavijai, Pietričių, Europai ir Juodosios jūros pakrantėms. Mes matome, na, pirmasis toks radinys ir labai pakeičiantis mūsų žinias apie tuo metu, apie tam šeštam amžiui vykusius procesus. Ir paskutinė segė, tai yra simetrinė segė, čia Lietuvoje Latvijoje žinomas keletas, tai penktoji tokia segė, 7 amžiaus pradžia. Taip pat rodyti tokius plačius kontaktus po metu. Na, čia yra panašiau, čia bus žalvaris, bei tos jau sidabro alavo ar aukso galvos. Ir, na, kaip minėjau, tarp keletas paminklų, artimiausias rajoniškai yra ne rengiuose, tai čia Audronės Grijienės ir Ernesto Vasiliausko publikuota iliustracija. Barvose, taip pat Latvijoje, Kiekavos savivaldybėje ir Jurgaičiuose. Na, ką visi tai rodo? Tai rodo, kad 5-am, 6-am amžiui, net 7-am amžiaus pradžioje šis kraštas, kuris buvo visiškai arkeologų požiūrį pamirštas, nežinomas, na, tokia baltoji dėmė arkeologinė žemėlapyje. Nežinau, tai arkeologas paminklų, mes matom, kad va, ties Vadakstijas, sugėdžiuose, vegeriuose, tie kapinynai, rodo plačius, kad jis tuo metu turėtos kontaktus, prekybinius ryšius, ir kad tuo metu šiame regione formavosi elitos sluoksnis. Tas elitas, žinoma, yra tie žmonės, tos žmonių grupės, kurios kontroliavo tos prekybinius ryšius arba tarpininkavo juos. Skirtingai nuo rytų Lietuvos, žinomos, upės teritorijos regiono, kad kažkokias platesnės tuo metu tautų kraustymus metu atvykusias kitų tautų grupės kalbėti negalima. Tad mano pranešimas yra toks, bendra apžvalga, mes taip pat iki šiol buvo mažai tų duomenų, tačiau paskutiniai duomenys, ypač apie Vadakstijas, Vadakties, Vatrančių, labai stipriai praplečia Akmenės kraštą, apskritai tautų kraustymus, ypač tautų kraustymus laikotarpio žinias. Dėkoju jums į dėmesį.